Kaip atėjai į šitos namus? Prieš daugelį metų susipažinai su Vilium Orvidu. Supranti, gal buvo Salantai ar Vidų sodyba buvo ta vieta, kur galėdavai atvažiuoti ir kur būdavai priimamas paprasčiausiai kaip žmogus, kur tavęs neklausinėdavo apie tavo praeitį, kur neklausinėdavo apie tavo nuodėmes, nežiūrėdavo, koks tu ten, kaip tu ten, ką darai, bet galėdavai paprasčiausiai būti ir ten paprasčiausiai tai priimdavo tokį, kokį esi. Priimdavo, duodavo valgyti, duodavo darbą, jeigu tu gali kažką daryti. Ir ta vieta dėl to ir galbūt traukdavo, kad ten galėdavai pabandyti ir galėdavai atrasti tave. Kas jungia jūs čia gyvenančius šitoje vietoje? Turbūt kaip ir visi žmonės. Paprasčiausia žmogiška meilė. Tikėjams, aišku. O ką tu trokšti įamžinti akmenyje dabar? Įamžinti? Nu, čia kažkaip tai neteik mono darbs. Nu, čia paprasčiausia yra toks kopija. Darunu iš aukurs. Pagal žydų aukurą yra daroma ten. Nu, kažkaip, aišku, aš ir savo minčių. Nu, norės, kad tas akmuo būtų gyvas. Nes netgi baisu, kažkodėl mitologijos, visur paskaičius knygas, pasakas, kad visur dažniausiai tas akmuo toks ir minim šaltas, akmeninis širdis, ten. Kad netgi žmonės vadino, koks tu šaltas, ką pasmau, pas tai širdis akmeninė. O tas akmuo nebieškinas, nėra šaltas. Kažkaip norės, kad tas akmuo būtų gyvas. Pirmą kartą 16 metų išbandžiau narkotikus ir alkoholis buvo nuolatiniai mano palydovai. Ir tu nenori taip gyventi, bet tu žinai, kad tu ir pasaulio negalėsi tokio priimti jo įstatymais, su jo tom normom. Ir tu ieškai blaškais, tu važiuoji iš vietos į vietą, važiuoji po miestus, po kaimus, kur. Nu, gal vis dėlto yra gamta turbūt, ta vieta, kurioje surandi Dievą, tikrai, ir kurioje surandi save patį, kurioje turi tą tikrai vidinę ramybę tokią. Ir kažkaip, kai jau sužinai tą, tai lengviau yra tiesiog ir gyvenimas pasaulyje vis kitoks pradeda rodytis. Tu žinai, ko tu nori, nes buvo ir tas gyvenimas Klaipėdai buvo, kepykloj darbas, duonas. Tu dirbi vien dėl to, kad taip priklauso, kad taip nori tėvai, kad taip nori pasaulis. Tu negali nieko nedaryti, negali būti va toks, tu turi nors pats už save liktais apsirūpinti. Ir tu darai tą darbą, bet tavo širdis yra kitur. Tavo širdis yra tam pačiam kaime, tavo širdis yra Salantuose, tavo širdis yra gamtoj. Tavo širdis yra su šventuoju Pranciškumi, kurį tu patuku
buvo, kai jis irgi paliko pasaulį, paliko tėvus, apsirengė kažkokių nušiūrusių maišų ir išėjo niekur praktiškai. Atsisakė visko, namų, lovos, maisto. Ir norėjo, kad broliai tokie būtų. Žmonės daug supranta, daug pasako, kad meilė yra vis dėlto aukščiau visko. Kad reikia būti brolis, vien kitam brolis, seserim, dėl to, kad reikia gerbti žmonės, reikia, galų gale, kad be meilės vienas kitam mes vis tiek pražūname. Tas susitikimėjimas ir galų gale mes darmės pikti ir viską. Bet kažkaip aš esu kalbėjęs ir su mama savo, kad, sako, žiūrėk, bet pasaulis yra kitoks. Va, sako, va visas pasaulis, sako, gerai yra, meilė yra, gerai yra, aukščiau viską, bet pasaulis yra kitoks. Reik rūpintis, kad pavalgyt galėtum, kad ir apsirang galėtum, ir užsiklot ko galėtum. Ir va visi tie dalykai tiesiog užgožia. Tu supranti, kad meilė yra aukščiau viską, bet rūpinimasis tom gyrybėm. Tu supranti, kad meilė yra aukščiau viską, bet tu siek rūpinės laikinom gyrybėm ir tas nuplaukia, tam tiesiog užgožia. Tam. Ar nuo seniai tu čia gyveni? Gal trys kokie mėnesiai, keturi, nežinau, vasarą kažkada čia. Iš kur tu atvyko į čia? Iš Telšių. Tai tu tiesiog atvykai čia darbo dirbti? Gal ne tai, kad darbo. Iš esmės tiek, nes pakvietis. Sakai, ar nenori kalti, bet kartu tai ir gyvenimo būtų, ne tik dar. Ne tai, kad būtų, pats gyvenimas. Ir kalti, viskas natūraliai turi išėti. Ne tai, kad būtent esmė kalėjams, ne tai, kad esmė buvėjams. Paprasčiausiai gyvenimus sakmenys su gamta. Dabar šiuo metu esame Pakotovinų kaime. Jokių trobų, bet štai esame daugybė žmonių. Jie vieni ir nusprendėme juos pakalbinti, ko jie čia atsirioglė užkampi. Tai ko čia atvykote? Aš čia netvykau, gal mūsų dievas suvedė visus. Gal visi neturim ką prarasti, paprasčiausiai. Man galbūt reikėjo metų apmąstymui. Ar jūsų tėvai tolerantiškai žiūri tokį jūsų apsisprendimą, kas man atsakytų? Gal susitarėm su tėvais? Kažkaip gal jie ir neturi išeities kitos, kai mes čia likom gyvent. Kažkaip priima, gal aš kiekvieni pergyvena. Bet kažkaip... kažkaip gal susitaikė ir... bent jau žino, kur esam. Ar ilgai jau tu čia gyveni? Nuo pavasario. Aš tai esu iš Kretingos ir čia esu atvykęs kaip negyvent, bet kaip kažkaip padėti. Tai esi brolis Rimas Pranciškonas, sakyk, o tu gal kaip čia kaip dvasios tėvas ar kaip? Ne, gal ne kaip dvasios tėvas, gal kaip daugiau prie ūkio aš čia esu gal. Soda lyg tokį bandom sudinti čia. Medelių prisisudinom pernai labai daug, bet zuikiam tai buvo kaip tik viskas. Labai šventė didelė, taip labai džiaugiamės, mes su jais kartu viskas, turim biškį mišką,
tokia nelabai gera. Jis jaunas ar nesubrendęs. Sauginam. Gaidys gėda ten tulumoj. Triušiai laksto, nu, matriušiai pasumlaisi. Nu, žemės turim 50 hektarų, ar toks ir ūkis, o dar didžiausias ūkis tai bažnyčia. Žmonių į sekmadienės, taip kokį dėjo. Tai va, bendraujam. Viskas vis tik apie bažnyčią sukasi, nes nesinori ūkių užgošti bažnyčias. Visi mes čia susirinkom Dievą išpažinti ir suvokti save. Pradžiai gal save, po to jau klausyti Dievą per savo širdį. Kaip jūs įvardintumėte savo bendruomenę ir ar turite kokią specifinę regulą? Kaip regulus tikriausiai neturim, bet gyvenam kasdien ir kažkaip sukamės ir dirbam tuos kasdienius darbus, ką reikia šiandien daryti ir bandom čia išgyventi. Bandom padėti kaimynams, jie mums irgi padeda. O turime maldas bažnyčiai. Čia yra kaip kuriamas ne kaip vienuolynas, ne kaip, bet kaip pranciškoniško jaunimo tarnybos toks, gal sakyt, kaip padalinys toks. Ir tik iš vienuolynų mes esam pora kaip atstovų, gal vienas yra, buvo Gediminas kaip pradininkas šitos vietos, kaip daugiau jo idėja. Gal čia prasidėjo daugiau 90-ais metais, kai broliai mūsų ėjo tiesiog per laukus ir netyčia tą vietą atrado ir pasistatė molinę trubelę ir gal atvažiuodavo po vieną, po du arba visi kartu savaitai tokiam kaip rekolekcijom ir ta prasme iš miesto ištrūkti ir pabūti čia ramiai. O patys pakutvinai ir ta čia steigiama sodyba, ar kaip čia pasakyti, ar ta esanti bendruomenė, tai Gedimino mintis buvo šventojoj. Ten yra irgi bažnytėlė tarp medžių, kau miške daugiau. Ir, bet ten buvo, kaip Gediminas sako, į šventąją tikriausiai eisim per pakutą, per atgailą. Tai pirmiau pakutvinai patirtis ir po to tik šventumas gal. 92 metais, kai šventojai nebuvo leidžiama, kai ten daugiau su kunigais nesusitarėm, tai Gediminas atvažiavo čia. Ir nuo to viską pradėjo, jis paėmė, sako, Kostui, ten dar buvo keletas jaunuolių, sako, jūs čia būkit gyventi. Kurkimės kažkaip kartu. Ir gal to viskas prasidėjo. Aš grįžau iš noviciato ir kaip pagalbininkas Gediminai. Ir mes su juo kartu kažkaip čia pradėjom, bet aišku, padedant jaunimui, studentams, studentai. Be studentų, tik be šitų čia gyvenančių jaunimų tikriausiai niekur nebūtų. Thank you.
Kas jūs atvedė čia? Kokie motyvai jūs vedė? 12 metų buvo narkomanų ir, matyt, pribrando laikas sustoti. Sakyt pačiam savo klausimą, kam aš gyvenu ir panašiai, nu kažkaip tėvų pagaila. Ir aš nežinau, nu man čia buvo, kaip tu pasakyt, kaip pažadėta į žemę kažkokia išganimas. Kiekviena vieta turi savo dvasę. Čia atvažiavęs žmogus su tuo susiduria ir galų gale, jeigu tu nesikeiti, tai ta vieta tave išspjauna paprasčiausiai. Išstumia, nu taip labai šauniai gaunasi viskas. Čia nieko nereikia daryti, čia kaip Jolanta minėjo, kad atvažiuoja žmonės, čia viskas būna. Jie čia turi progą susitikti patys save, pat save pasigautų žodėgos galia, ne? Bet jeigu tu vidum nepritampi prie šitos vietos, jinai turi savo ritmą. Kai atvažiuoji čia, tu turi žinot, kur tau skauda, supranti, nes kai eini pas gydytoją, tu jam konkrečiai pasakyti, kad tau skauda kairėje, o ne dešinėje, taip ir čia. Jis, supranti, lengviau yra pasakyti, kas nėra tie pakutuvinai, tai nėra rekreacijos bazė, kažkokia rehabilitacijos centras ir panašiai. Čia, supranti, mes, kai kartais, ne, anksčiau, ypač kai atvažiuodo žmonės iš laikraščių, kokių tokių veikėjų buvo jėkingų. Jie klausdavo, tai ką aš čia veikėt galų gale, jau porą metų čia tupėt aplinkui, kai buvo laukai, taip ir liko, o mes sakom, būnam. Ir jie šito nesupranta, kad savo buvimu tu kažkaip, aš nežinau, padedi tiems žmonėms, kad tu esi čia, kad tu, nes pas iš savęs tu esi niekas, o tu jam gali suteikti tik tai nakvinę, duot podelį arbatos ir panašiai. Ir kai vat žiemą, vat pas tai žmogus, kokia 11 valandą nakties iki pusės šlapias visas, tai tikrai aišku, kad tam žmogui tikrai yra negera, kad jis atminė čia iš kažkur ir tikrai kažkaip. O dažniausiai nieks jau neklausia, ko tu čia atėjai ir panašiai, jie patys pasako. Kažkaip per 3 dienas būna toks lūžis žmogui kažkoks, viena ir kita pusė. Nes čia tokia atvera būna, kad žmogui sunku pamatyti save tokį, koks esi, be kaukių, be nieko, nes čia viskas yra, bent jau man taip pradžioje atrodo, kad čia viskas labai tikra. Gal tik tai svečiam parodom aplinkui, kas yra viską, o po to jie paliekami dažniausiai vieni, nes jie aš pat žino, ko nori, ir jie čia per gamtą, per buvimą, jie patys atranda, jie aš pats parodo. O šiaip 3 dienas yra toks skirtas gyventi, o po to jau turėtų kažkaip dirbti, kad jis tiesiog leidžiate tylėti žmogui, leidžiate būti savimi. Kai jis susitinka pats save, jis negali tylėti, supranti, ir tiek. Aišku, gal pas mus per mažai tos patirties yra visko, bet kažkaip stengias padėti kitam, pats kažkaip augi tame. Ir kas įdomiausia, tai nėra oficiali institucija? Ne, tai nėra oficiali. Nes supranti, iš oficialių institucijų oficialiai reikalauja. Arba kaip įprasta sakyti, valdiškai. Nu jo, o dar toks dalykas, kažkaip, žinai, labai akcentuojama yra toks dalykas, kad žmogus čia ateitų pėsti, o tie 6 kilometrai, kur mus skiria nuo plento, labai daug duoda apmąstymų, kai žmogus eina. Ko jis čia eina? Ir tiek. Tiesa, gi autobuso nėra? Nu jo, tikiuosi, kad nebus. Žmogus visur, kai jis ateina į tą tokią nepaliestą gamtą, jis visada kažką tai su savimu atsineša, o destrukcija dažniausiai atsineša. Jis tas vietas tokį jovalą pavers labai nesunku. Yra. Thank you.
matyti ir žmonės, kurie susirenkate čia, jūs sunkiai galite pasakyti, iš kur atėjot ir kur einat. Nors gal jūs visi sakot, kai jūs veda Dievas ir Kristus, tai yra... Teisingai, jeigu šito nebūtų, tai aš nežinau, čia būtų kažkokia entuziastų komanda, kuri mėgsta maudytis ten, kai ledas ant upės yra, kai tėmė maždaug organizacija tokia sveikuolė ir panašiai, žinai, malkas tampi ten kupro žiemą, dar kas nors, žinai. Ir dar, man rodos, kažkaip visą tai kalbant, reiktų išryškinti tokį dalyką, kad be Kristaus čia yra dar viena labai tokia specifinė tokia charizma ir kelias, tai būtent tas kelias, kurį nurodė Pranciškus iš Asyžiaus. Ir tai yra irgi toks labai paslėptas to šventojo veikimas. Ir netgi toks dalykas, kaip pavyzdžiui, laisvė. Jinai yra labai tokia plati ir neapibrėžiama sąvoka, bet jinai šį čia irgi yra išgyvenama labai ypatingu būdu. Ir gal būtent irgi Pranciškaus pagalba ir Pranciškaus nurodytų gyvenimo būdu. Ir kažkaip pasaulyje dabar yra tūkstančiai galimybių, kurias mes galime kažkaip pasirinkti. Ir čia toje vietoje kažkaip apsisprendi, kad tu pasirenki kryžiaus kelią. Daugelis yra matę tokius filmus spalvotus apie šventąjį Pranciškų, kurisai ten smagiai dainuoja, laksto po žydinčias pievas ir yra susidarę labai lengvabūdiško, tokio žaismingo šventojo įvaizdis. O iš tiesų, kai susitinki Pranciškų, būtent tą nuogą su stigmomis kenčiantį merdinčio Kristaus paveikslą, tu visai kitaip išgyveni šito šventojo buvimą. Ir kažkaip galim sakyti, kad būtent ta veikla, kuri jinai šį čia yra vystoma, jinai visą laiką yra su Pranciškų sufleravimu, tokiu tiesioginiu ar net netiesioginiu. Esu pakeitęs daugokai gyvenimo vietų. Tai nėra svarbiausia. Geriau kelionė viduje, aišku, su sieloj savo. Kristus stipriai yra sužvejojęs, įsipainiojo į tą tinklą. Kaip norėjau ir noriu dar kartais ištrūkti iš ten nesąmoningai, nes jau jaučiu ir priešą viduje tūnantį. Bet viltis ir meilė ir tikėjimas visai stipresnis žymiai. Ir gal aš kažkaip, apaštalas sako, gal aš ir nevykęs, gal aš ir visoks, gal aš noriu pabėgti nuo Kristaus, bet aš nebe aš Kristų pagavau, bet Kristus mane yra pagavęs. Aš nuo jo priklausau ir kartais pasivažiuoju, bet tas važiavimas jis pas mane nesąmoningas toks yra. Aš jo nejaučiu ne pats dažnai. Jis atsiskleidžia per amžių, bet tai normalus gyvenimas, tai turėtų kiekvienas žmogus va taip gyventi ir suvokti, permastyti save. Ir tai visi mes čia tokie. Tas svarbiausia, ir aš gal, jei ne mano draugai, čia neišlaikyčiau. Bet gal tai ir yra tas tikrasis meilės apsivalymas, kai tu nekalbi apie ją, neskaitai apie ją, kažkaip, bet tu... Tik tais būtent būdamas su žmogum ir mylėdamas jį, kažkaip suprasdamas, bandydamas suprasti. Ateina gal tas tikrasis meilės pažinimas. Ir kartais kalbi, kad būtent ir čia turėtų būti tokia vieta, kad, kaip sako, iš to pažins, kad esate Kristaus mokiniai, kad mylėsite vieni kitus, iš to pažins. Ne, kad kalbėsite kažką aukštom temom, ten visokiam, bet iš to, kiek mes mylėsime vienas kitą. Tu galbūt tai gauni vienatvėje, kad yra, meilė yra. Bet tu supranti, kad turi grįžti pas žmogų, pas tą patį žmogų, kurio tu seniau nemėgdavai, nekintai, su kuriuo būt negalėdavai. Tu dabar jį turi mylėti, kiek reik daug ko išsižadėti, pamilti kitą žmogų. Visko turiu išsižadėti, vardant to, kad pamilti kitą.